pasirinkti žaidimus, kad rodytų lietuvių kalbas. Elektronas galima pasirinkti įvairias kalbas, išskyrus lietuvių. Bet žvaigždynai, jie nesikeičia, tai kad galima išmokti ir latiniškus pavadinimus, ir angliškus pasirinkus, tai tikrai nebus sudėtinga. O tas teleskopas kokio tipo? Katadioptrikas. Dėl to, kad trumpas? Ne, ne dėl to, kad trumpas, jo konstrukcija tokia. Ne, nu, šiaip, aš turiu vienį, kaip pažinti, jisai platus. Taip, didelė pačka ir trumpas. Taip. Jisai, vat, būtent yra, iš ko galima atskirti, kad jisai yra katadioptrikas, kadangi tai yra trumpa pačkutė. Kaip surasti? Čia aktualu, ypač šį vakarą bus, kas pirmą kartą su teleskopais, tai bus pirmoji patirtis. Ieškoma su žvaigždėlapio arba su programėle. Su žvaigždėlapio yra paprasčiau. Ta prasme, kad tai įgūdus yra, iš karto tu matai, kaip kas yra, ir jums nenumušo naktinio regėjimo. Dabar aš parodysiu, kas tai yra žvaigždėlapis, ir aš paleisiu per rankas, kad jūs galėtumėt pasižiūrėti. Tai yra apskritas žvaigždėlapis, ir jisai kaip majų kalendorius. Praktiškai jisai yra amžinas. Nu, nėra amžinas, bet nu, keletui milijonų ar tūkstančių metų, tai čia tikrai turėtų būti tikslu.